Labą dieną. Gerbiami komiteto nariai, labą dieną. Ekonomikos biudžeto ir finansų komiteto posėdėje dalyvauja visi komiteto nariai ir skyriaus vedėja ponė Elena. Tai kvorumas yra. Dabar prieš pradedant komiteto posėdį noriu paklausti, ar bus kokių papildomų klausimų gal specialistam, gal iš anksto gal reikia pakviesti kažką? Nenusimato klausimų. Gerai, tai tada siūlau patvirtinti darbotvarkę ir pradėti mūsų posėdį. Tik tai prieš tvirtinant darbotvarkę vieną pasiūlymą turiu klausimus vietomis sukeisti. 6 klausimą dėl biudžeto. Pasvarstyti pirmą, kadangi skyriaus vedėjas skuba labai kitą posėdį. Jeigu pritarsit, tai su tokiu pakeitimu galime patvirtinti darbotvarkę. Ar galime pritarti tokiai darbotvarkai? Darbotvarkai pritarta vienbalsiai, tai tada pradedam nuo 6 klausimo. Tai sprendimų projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos 2025 m. vasario 13 dienos sprendimo numeris T1.3E 444 dėl Šalčininkų rajono savivaldybės 2025-2027 metų biudžeto patvirtinimo dalinio pakeitimo. Sprendimo projektą pristatys skyriaus vedėja ponė Elena. Labą dieną, gerbiami tarybos nariai, turim pakeitimą, būtent pagal švietimo mokslo ministro įsakymą skiriami pinigai mūsų švietimo įstaigams 81 581 euras yra detalizavim pagal kiekvieną švietimo įstaigą. Ir antras klausimas būtent dėl biudžeto padidinimo, bet laukiam čia ministro įsakymo dėl kelių fondo, bet žinom sumą, kad yra 2 269 000 ir prašau pritarti projektui. Ačiū labai. Gerbiami komiteto nariai, ar turite klausimų sprendimo projektui? Klausimų nėra. Ar galime balsuoti? Kas už tai, kad pritartų sprendimo projektui? Pritarta vienbalsiai. Ačiū labai. Taip, dabar antras klausimas. Tai sprendimo projektas dėl pritarimo Šalčininkų rajono savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos 2024 metų veiklos ataskaitų rinkiniui. Sprendimo projektų siūloma pritarti Šalčininkų rajono savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos 2024 metų ataskaitų rinkiniui. Ataskaitų rinkinys pridedamas. Ar turite klausimų sprendimo projektų ar pasiūlymų? Klausimų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti sprendimo projektui. Sprendimo projektui pritarta vienbalsiai. Trečias klausimas. Sprendimo projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės smurto artimoje aplinkoje prevencijos komisijos 2024 metų veiklos ataskaitos patvirtinimo. Tai siūloma patvirtinti Šalčininkų rajono savivaldybės smurto artimoje aplinkoje prevencijos komisijos 2024 metų veiklos ataskaitą. Ataskaita pridedama prie projekto. Ar yra klausimų? Klausimų nėra, prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti sprendimo projektui. Sprendimo projektui pritarta vienbalsiai. Taip, sprendimo projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės smurto artimoje aplinkoje prevencijos ir pagalbos teikimo nukentėjusiems asmenims 2025-2027 metų programos patvirtinimo. Sprendimo projektui siūloma patvirtinti Šalčininkų rajono savivaldybės smurto artimoje aplinkoje prevencijos ir pagalbos teikimo nukentėjusiems asmenims 2025-2027 metų programą su priedu. Priedas pridedamas. Ar yra klausimų sprendimo projektui? Klausimų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Penktas klausimas. Sprendimo projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės vietos gyventojų apklausos tvarkos aprašo patvirtinimo. Siūloma patvirtinti Šalčininkų rajono savivaldybės vietos gyventojų apklausos tvarkos aprašą. Aprašas pridedamas ir taip pat siūloma pripažinti netekusių galios seną tvarkos aprašą. Ar yra klausimų ar pastabų tvarkos aprašui? Klausimų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai.
Taip, sprendimo projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos 2023 m. rugsėjo 27 dienos sprendimo numeris T1.3E 118 dėl viešajame aukcione parduodamų Šalčininkų rajono savivaldybės nekilnojamo turto ir kitų nekilnojamų daiktų sąrašo patvirtinimo pakeitimo. Tai siūloma pakeisti viešajame aukcione parduodamų Šalčininkų rajono savivaldybės nekilnojamo turto ir kitų nekilnojamų daiktų sąrašą patvirtinta Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos 2023 m. rugsėjo 27 dienos sprendimų numeris T1.3E 118 ir papildyti jį 16, 17 bei 18 punktais. Taip pat siūloma išbraukiant iš viešajame aukcione parduodamo Šalčininkų rajono savivaldybės nekilnojamo turto ir kitų nekilnojamų daiktų sąrašo. Čia visi daiktai ir turtas išvardinti. Nevardinsiu visų. Ar yra klausimų ar pastabų dėl sprendimo projekto? Klausimų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Taip, sprendimo projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos 2025 m. vasario 13 dienos sprendimo numeris T1.3E 446 dėl sutikimo perimti valstybės turtą Šalčininkų rajono savivaldybės nuosavybėn ir jo perdavimui valdyti, naudoti ir disponuoti jo patikėjimo teisę pakeitimo. Siūloma pakeisti Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos 2025 m. vasario 13 dienos sprendimo numeris T1.3E 446 dėl sutikimo perimti valstybės turtą Šalčininkų rajono savivaldybės nuosavybėn ir jo perdavimo valdyti, naudoti, disponuoti jo patikėjimo teisę, pirmą punktą ir išdėstyti jį taip. Tai papildomai apie kompiuterį čia eina kalba. Ar yra klausimų sprendimo projektui? Klausimų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Sprendimo projektas dėl savivaldybės turto perdavimo pagal savivaldybės turto patikėjimo sutartis. Tai siūloma perduoti uždarą akcinį bendrovei Eišiškių komunalinis ūkis pagal savivaldybės turto patikėjimo sutartį 10 metų jos įstatuose numatytai veiklai vykdyti Šalčininkų rajono savivaldybei nuosavybės teisę priklausantį turtą. Tai čia katilinė ir vandentiekį. Vandentiekį ir artezinį gręžinį traktorių Belarus. Ir antras punktas - perduoti uždarą akciniai bendrovei tvarkybą pagal savivaldybės turto patikėjimo sutartį 10 metų jos įstatuose numatytai veiklai vykdyti Šalčininkų rajono savivaldybei nuosavybės teisę priklausantį pastatą Siurblinė, Baltosios Vokės kaime. Ar yra klausimų ar pastabų sprendimo projektui? Pastabų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Alicija, ačiū labai. Vienbalsiai. Taip, sprendimo projektas dėl negyvenamų patalpų perdavimo pagal panaudos sutartį Šalčininkų rajono savivaldybės kultūros centrui. Tai sprendimo projektui siūloma perduoti biudžetinį įstaigą Šalčininkų rajono savivaldybės kultūros centrui jo šiuo metu nuostatose numatytai veiklai vykdyti 5 metams pagal panaudos sutartį 161,57 kvadratinių metrų bendrojo ploto negyvenamas patalpas esančias Šalčininkų rajono savivaldybė nuosavybės teisę priklausančiame pastate Šalčios gatvė 1, Gerbiškių kaimas. Ar turite klausimų ar pastabų sprendimo projektui? Pastabų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. 11 klausimas. Sprendimo projektas dėl savivaldybės turto perdavimo valdyti, naudoti ir disponuoti jo patikėjimo teisę biudžetinėms įstaigoms. Tai siūloma perduoti biudžetinį įstaigą Šalčininkų rajono Dieveniškių Adamo Mickevičiaus gimnazijai valdyti, naudoti ir disponuoti patikėjimo teisę Šalčininkų rajono savivaldybei nuosavybės teisę priklausanti ir šiuo metu biudžetinės įstaigos Šalčininkų rajono Baltosios Vokės Elizos Ožaškovos
gimnazijos patikėjimo teisę valdomą ilgalaikį ir trumpalaikį turtą. Visas turtas išvardintas pirmame priede. Taip pat siūloma perduoti biudžetinį įstaigą Šalčininkų Janos Sniadeckio gimnazijai valdyti, naudoti ir disponuoti patikėjimo teisę Šalčininkų rajono savivaldybei nuosavybės teisę priklausantį ilgalaikį ir trumpalaikį turtą pagal antrą priedą. Ir perduoti Šalčininkų rajono savivaldybės administracijai valdyti, naudoti ir disponuoti patikėjimo teisę Šalčininkų rajono savivaldybei nuosavybės teisę priklausantį ir šiuo metu biudžetinės įstaigos Šalčininkų rajono Eišiškių muzikos mokyklos patikėjimo teisę valdomo pastato muzikos mokyklą, kuri yra Jono Pauliaus II gatvė 28 Eišiškių miestelyje. Ar turite klausimų ar pastabų sprendimo projektui? Pastabų nėra. Prašau balsuoti. Kas už tai, kad pritarti? Pritarta vienbalsiai. Taip, dabar sprendimo projektas dėl valstybės turto perėmimo Šalčininkų rajono savivaldybės nuosavybėn. Tai siūloma perimti Šalčininkų rajono savivaldybės nuosavybėn valstybei nuosavybės teise priklausantį ir šiuo metu savivaldybės apskaitoje registruotą bei faktiškai valdomą nekilnojamą turtą pagal priedą. Čia keliai. Ar turite klausimų ar pastabų sprendimo projektui? Pastabų nėra. Prašau balsuoti. Kas už tai, kad pritarti sprendimo projektui? Pritarta vienbalsiai. Taip, sekantis sprendimo projektas dėl savivaldybės turto nurašymo. Sprendimo projektų siūloma nurašyti teisės aktų nustatytą tvarką pripažintą netinkamą, negalima naudoti dėl fizinio ir funkcinio technologiško nusidėvėjimo Šalčininkų rajono savivaldybei nuosavybės teise priklausantį ir viešai įstaigai Šalčininkų rajono savivaldybės ligoninei pagal patikėjimo sutartį perduoti ilgalaikį ir trumpalaikį turtą pagal priedą. Priedas yra, turtas tas išvardintas, visas turtas yra nusidėvėjęs. Ar turite klausimų ar pastabų sprendimo projektui? Pastabų pasiūlymų nėra. Prašau balsuoti. Kas už tai, kad pritarti? Pritarta vienbalsiai. Taip, sprendimo projektas dėl leidimų išnuomoti negyvenamasias patalpas. Tai sprendimo projektų siūloma leisti Šalčininkų rajono savivaldybės administracijai viešojo konkurso būdu išnuomoti 5 metams su galimybė sutartį pratęsti dar 5 metų terminui negyvenamasias patalpas Šalčininkų rajono savivaldybei nuosavybės teise priklausančiame pastate Šalčininkų rajono savivaldybėje Kalesninkų seniūnijoje Kalesninkų kaime, Parko gatvė 20. Tai iš bendro ploto pastato 641,71 kvadratinis metras komerciniai veiklai vykdyti siūloma išnuomoti 14,7 ir 19,17 kvadratinio metro. Ar turite klausimų ar pastabų? Klausimų nėra, prašau balsuoti. Kas už tai, kad pritarti sprendimo projektui? Kas pritarė, taip? Alicija. Pritarta vienbalsiai. 15 klausimas. Sprendimo projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės atvirųjų jaunimo erdvių veiklos programų projektų finansavimo tvarkos aprašo patvirtinimo. Sprendimo projektų siūloma patvirtinti Šalčininkų rajono savivaldybės atvirųjų jaunimo erdvių veiklos programų projektų finansavimo tvarkos aprašą. Aprašas pridedamas. Ar yra pasiūlymų, klausimų sprendimo projektui? Klausimų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Taip, sekantis sprendimo projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės jaunimo reikalų tarybos 2024 metų veiklos ataskaitos patvirtinimo. Sprendimo projektų siūloma patvirtinti Šalčininkų rajono savivaldybės jaunimo reikalų tarybos 2024 metų veiklos ataskaitą. Ataskaita pridedama. Ar turite klausimų ar pasiūlymų dėl sprendimo projekto? Klausimų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Kas prieš? Tai 4.
Sekantis sprendimo projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės jaunimo reikalų tarybos sudėties patvirtinimo. Tai sprendimo projektų siūloma sudaryti 2025-2026 metų šios sudėties Šalčininkų rajono savivaldybės jaunimo reikalų taryba. Visi tarybos nariai čia išvardinti. Ar turite klausimų ar pasiūlymų sprendimo projektui? Klausimų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Taip, sekantis sprendimo projektas dėl lėšų skirimo iš nevyriausybinių organizacijų rėmimo programos. Sprendimo projektų siūloma skirti iš nevyriausybinių organizacijų rėmimo programai numatytų 2025 metam asignavimų, skirti sekančiam organizacijom. Visos tos organizacijos yra išvardintos ir yra nurodytos sumos, kurios bus skiriamos. Ar turite pastabų ar pasiūlymų sprendimo projektui? Pastabų pasiūlymų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Vienbalsiai. Klausimus pagal darbotvarkės sprendimo projektas dėl pritarimo įgyvendinti projektą Šalčininkų Stanislovo Moniuškos menų mokyklos pastato esančio Plento gatvė 5 Šalčininkų miestas modernizavimo energetinio efektyvumo didinimas. Tai sprendimo projektui siūloma pritarti projektų Šalčininkų Stanislovo Moniuškos menų mokyklos pastato esančio Plento gatvė 5 Šalčininkų miestas modernizavimas teikimui ir gavus finansavimą šio projekto įgyvendinimui. Ir taip pat čia prašoma leidimo Šalčininkų rajono savivaldybės administracijai rengti dokumentus reikalingus projektų įgyvendinimui, atlikti ir kitus su projektų įgyvendinimu susijusius veiksmus. Įgalioti Šalčininkų rajono savivaldybės administracijos direktorių pasirašyti dokumentus susijusius su projektu, prisidėti prie projekto įgyvendinimo, padengiant netinkamas finansuoti išlaidas. Tačiau projektui įgyvendinti būtinus lėšas ir tinkamas išlaidas, kurių padengia projektų finansavimas. Užtikrinti, kad įgyvendinus savivaldybė viešojo pastato esančio Plento gatvė 5 Šalčininkų miestas Šalčininkų rajonas energetinio vartojimo efektyvumo didinimo projektą pastatas bus valdomas ir naudojamas pagal mokslo paskirtį netrumpiau kaip 10 metų. Ir paskutinis tai pripažinti netekusių galios seną tarybos sprendimą, tai yra 2022 metų rugpjūčio 30 dienos numeris T941. Ar turite pasiūlymų ar pastabų dėl sprendimo projekto? Čia bus remontuojamas, jeigu pavyks, remontuojamas pastatas už menų mokyklos esantis kieme. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti, kas prieš. Aš pritarti. Ai, pritarti, vienbalsiai. Taip, sekantis sprendimo projektas dėl pritarimo įgyvendinti projektą Eišiškių muzikos mokyklos pastato esančio Jono Pauliaus 2 gatvė 28A, Eišiškių miestelis, modernizavimas, energetinio efektyvumo didinimas. Tai čia lygiai toks pats projektas kaip ir Šalčininkų menų mokyklos, tas pats ir Eišiškių menų mokyklos. Ar turite pasiūlymų ar klausimų dėl sprendimo projekto? Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. 21 klausimas, tai sprendimo projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės 2025 metų užimtumo didinimo programos patvirtinimo. Sprendimo projektų siūloma patvirtinti Šalčininkų rajono savivaldybės 2025 metų užimtumo didinimo programą. Programa pridedama. Ar turite pasiūlymų ar klausimų dėl sprendimo projekto? Klausimų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Kas pritarė.
Vienbalsiai pritarta. Taip sekantis sprendimo projektas dėl skubios medicinos pagalbos paslaugų vaikams užtikrinimo Šalčininkų rajono savivaldybėje programos patvirtinimo. Tai sprendimo projektų siūloma patvirtinti skubios medicinos pagalbos paslaugų vaikams užtikrinimo Šalčininkų rajono savivaldybėje programą. Programa pridedama. Ir patvirtinti skubios medicinos pagalbos paslaugų vaikams specialistų komandos įkainį per naktį nuo 20 iki 8 val. Ryto 647,91 eurą. Patvirtinti dienos stacionaro vaiko išlaikymo įkainį už vieną naktį. Tai vaiko išlaikymui be suvalgančio asmens su maitinimu 12,60, vaiko išlaikymui su suvalgančiu asmeniu 14,90 eurų, vaiko išlaikymui su suvalgančiu asmeniu 18,20 eurų. Ar turite pastabų, pasiūlymų ar klausimų dėl sprendimo projekto? Tai tokiu būdu veiks vaikų skyrius visą parą, aš kaip suprantu, teisingai pagal apskaičiavimus. Taip. Ar galime balsuoti? Kas už tai, kad pritars sprendimo projektui? Pritarta vienbalsiai. Sekantis sprendimo projektas dėl išmokos skyrimo trūkstamos specialybės gydytojai dirbančiai Šalčininkų rajono savivaldybės gydymo įstaigoje. Tai sprendimo projektų siūloma skirti 5 metų laikotarpį kasmetinį išmoką, išmokant 2025 metam 9 tūkstančius, 26-29 po 12 tūkstančių eurų kasmet. Ar turite klausimų, pastabų ar pasiūlymų? Kas čia per gydytoją? Čia iš Šiaulių ambulatorijoje nauja gydytoja iš kito rajono atvažiavo, kaip turime informacijos, atvažiavo gyventi netoli Šiaulių kažkur gyvens ir nauja specialistė ateis į Šiaulių ambulatoriją, šeimos gydytoja. Gerai. Ar galime balsuoti? Prašau, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Sekantis sprendimo projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės stipendijų skyrimo. Sprendimo projektų siūloma skirti Šalčininkų rajono savivaldybės stipendijas šiems studentams. Siūloma skirti 6 studentams. Ar turite klausimų, pastabų ar pasiūlymų dėl sprendimo projekto? Gal tarybos nariams eitų atsiųsti studentų vardus ir pavardės viešai, tai mes aišku suprantame, kad negalime atskleisti, bet tarybos nariai gal gali žinoti. Taip, tai aš manau, kad vis tiek frakcija turbūt turėsi, tai tas pavardės pasakys. Gerai. Nes mums buvo pasakytos, bet šiuo metu negalime paviešinti tų pavardžių, bet manau, kai frakcijos susirinkimas bus, tai sužinosite tas pavardės. Ar galime pritarti sprendimo projektui? Pritarta vienbalsiai. Sekantis sprendimo projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos 2024 metų kovo 26 dienos sprendimo numeris T1.3E 250 dėl Šalčininkų rajono šeimos ir vaiko gerovės centro nuostatų patvirtinimo ir dalinio pakeitimo. Tai sprendimo projektų siūloma pakeisti Šalčininkų rajono šeimos ir vaiko gerovės centro nuostatų patvirtintų Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos 2024 metų kovo 26 dienos sprendimo numeris T1.3E 250 dėl Šalčininkų rajono šeimos ir vaiko gerovės centro nuostatų patvirtinimo. Ten pagrindiniai pasikeitimai, kiek vedėja minėjo, tai pats pavadinimas dabar vadinsis šeimininiai namai. Anksčiau buvo bendruomeniniai, man atrodo, vadinasi, dabar šeimininiai bus. Ir būtintis globotos atsiranda. Ar turite klausimų ar pastabų sprendimo projektui? Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Sprendimo projektas dėl UAB Aišiškių komunalinis ūkis bei UAB Tvarkyba teikiamų atlygintinų paslaugų įkainių tarifų nustatymo. Tai sprendimo projektų siūloma patvirtinti UAB Aišiškių komunalinis ūkis teikiamų atlygintinų paslaugų kainas.
Priedas pridedamas, kur visus kainos nurodytos. Taip pat siūloma patvirtinti UAB tvarkybą teikiamų atlygintinų paslaugų kainas ir tarifus. Irgi antras priedas pridedamas. Ir pripažinti netekusius galios senus įkainius. Ar turite klausimų, pastabų dėl sprendimo projekto? Pastabų nėra. Prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. 27 klausimas. Sprendimo projektas dėl elektros oro linijų dalies pirkimo Tausiūnų kaime Aišiškių seniūnijoje Šalčininkų rajono savivaldybė. Tai sprendimo projektų siūloma pirkti akcinės bendrovės energijos skirstymo operatoriaus nuosavybės teisę priklausančias 0,4 kV elektros oro linijas, kurios randasi Tausiūnų kaime Šalčininkų rajono Aišiškių seniūnijoje. Tos atramos reikalingos gatvė apšvietimui, kadangi oro linija buvo kabeliuota ir dabar savivaldybė turi arba nupirkti, arba bus panaikinti stulpai. Ar turite klausimų ar pastabų sprendimo projektui? Klausimų nėra, prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Taip, dabar sekantis sprendimo projektas dėl žemės sklypų esančių Akmeninės seniūnijoje Šalčininkų rajono savivaldybėje pripažinimo būtinais visuomenės poreikiams svarbiais Šalčininkų rajono savivaldybei ir prašymo įtraukti šios sklypus į neprivatizuojamų žemės sklypų sąrašą bei jų suformavimo. Tai sprendimo projektų siūloma pripažinti žemės sklypus esančius Akmeninės seniūnijoje Šalčininkų rajone būtinais visuomenės poreikiams. Ir trys sklypai pridedami. Taip pat siūloma kreiptis į nacionalinę žemės tarnybą prie aplinkos ministerijos su prašymu traukti šios sprendimo pirmame punkte nurodytų žemės sklypus į neprivatizuojamų sklypų sąrašą. Šitie sklypai yra Akmeninės seniūnijoje, čia seniūnės prašymų, kad būtų įrengtos vaikų žaidimo aikštelės ir kitiem būtiniem seniūnijos, kitai veiklai būtina seniūnijos užtikrinti. Ar turite klausimų ar pastabų sprendimo projektui? Pastabų nėra, prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Sekantis sprendimo projektas dėl pritarimo bendradarbiavimo sutarčiai. Siūloma pritarti bendradarbiavimo dėl projekto geriamo vandens teikimo ir nuotėkių tvarkymo infrastruktūros plėtra Šalčininkų rajone sutarčiai tarp uždarosios akcinės bendrovės tvarkyba ir Šalčininkų rajono savivaldybės administracijos. Sutarties projektas pridedamas. Ar turite klausimų, pasiūlymų dėl sprendimo projekto? Klausimų nėra, prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Taip sekantis sprendimo projektas dėl valstybinės žemės sklypo kadastrinis numeris 8520 00081281 unikalus numeris 440064502210 esančio Jaunimo gatvėje 9 Šalčininkų miestelis Aišiškių seniūnija Šalčininkų rajono savivaldybė nuomos be aukciono. Tai sprendimo projektų siūloma išnuomoti be aukciono UAB tvarkyba 0,0593 hektaro valstybinė žemės sklypą esantį Jaunimo gatvė 9 Aišiškių miestelis Aišiškių seniūnija Šalčininkų rajono savivaldybė. Sklypas išnuomojama leidimo naudotis požeminio vandens ištekliais galiojimo laikotarpiui, bet neilgiau kaip 99 metams. Pagal valstybinės žemės nuomos sutarties projektą nurodytas sąlygas. Ar turite klausimų ar pastabų dėl sprendimo projekto? Klausimų nėra, prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Sekantis sprendimo projektas dėl valstybinės žemės sklypo kadastrinis numeris 8520 0008 717 esančio Jašiūnų miestelėje
Jašiūnų seniūnijoje Šalčininkų rajono savivaldybėje nuomos be aukciono. Tai vėlgi tas pats siūloma UAB tvarkybai išnuomoti be aukciono iš 2,1183 ha išnuomoti 0,3039 ha 99 metų laikotarpiui. Ar turite klausimų ar pastabų sprendimo projektui? Galime balsuoti, kas už tai. Klausimą Aš turiu turite? prašymą, ten visi projektai yra apie tą patį, tai galim bendrų sutarimų dėl visų projektų balsuoti, nes visiems ten sutvarkyba reikalai yra. Taip. Bet čia truputį skiriasi, ten yra dėl žemės nuomos privatiems asmenims, tai ta žinot viską, taip? Aha. Nes ten yra seniau suprojektuoti sklypai, dar kai žemėtvarka tvarkė visus tos projektus. Ir dabar suprojektuoti ir perduoti savivaldybei, tai nėra kito išėjimo kaip 2 metam išnuomoti. Tai dalis yra klausimų. Taip, čia šitie. Tada čia apjungsim mes. 32 klausimą, 33, 34, 35 irgi dėl vandens. 36 irgi čia dėl žemės. 37 irgi dėl žemės. 38. Tai už šitą visą bloką siūlau prabalsuoti tada vienu bloku. Ar pritarėte tam? Ar galime balsuoti? Man tik vienintelis klausimas dėl Gerviškių, kam mes tą sklypą perkam Liepos 24 gatvėje. Taip, čia perkamas Gerviškėse, čia ne Gerviškėse, čia Čiužakampo kaime. Perkamas sklypas. Taip, tai čia savivaldybės poreikiams sklypas randasi Čiužakampėse, geroj vietoj. Ir ką mes ten darysim? Tai turi būti tikslas, kam mes jį perkam, ar šiaip nutarėm sklypą nupirkti? Tai nežinau, gal tada pakvieskim specialistą rengusi šį sprendimų projektą ir pristatys, kam bus naudojamas. Tada padarykim paprastai. Jūs balsuosite, kaip balsuojate, o aš nebalsuosiu už jį, nes aš nežinau, ką jūs ten darysit. Tai todėl dėl 37 klausimų. 36. Pažymė. O dėl tų kitų, tai galim sujungti tada į vieną bloką ir Taip, prašau tikrai balsuoti. galima, tikrai taip. Pritarėte? Taip. Tos vienbalsiai, o 37 tada, tai mes atskirai prabalsuojam. Tai kas už tai, kad pritarti dėl Čiužakampio žemės pirkimo? 4 pritarė, 1 susilaikė. Taip, dabar 38 klausimas. Sprendimo projektas dėl Šalčininkų rajono želdinių ir želdinių apsaugos priežiūros ir tvarkymo komisijos sudarimo ir nuostatų patvirtinimo. Sprendimo projektų siūloma sudaryti šios sudėties Šalčininkų rajono želdinių ir želdinių apsaugos priežiūros ir tvarkymo komisiją. Komisija yra išvardinta. Ar turite klausimų ar pasiūlymų sprendimų projektų? Ne. Klausimų nėra, prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Sekantis sprendimų projektas dėl Šalčininkų rajono savivaldybės 2025 metų valstybės lėšomis finansuojamų melioracijos darbų programos patvirtinimo. Tai sprendimų projektų siūloma patvirtinti Šalčininkų rajono savivaldybės 2025 metų valstybės lėšomis finansuojamų melioracijos darbų programą. Programa pridedama. Ar turite klausimų ar pasiūlymų dėl sprendimo projektų? Ne. Klausimų nėra, prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Sekantis sprendimų projektas dėl pritarimo Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos kontrolės komiteto 2024 metų veiklos ataskaitai. Siūloma pritarti Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos kontrolės komiteto 2024 metų veiklos ataskaitai. Ataskaita pridedama. Ar turite klausimų pastabų? Nėra, prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarti. Pritarta vienbalsiai. Ir paskutinis mūsų klausimas pagal darbotvarkę, tai yra Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos kontrolės komiteto 2024 metų veiklos ataskaita. Ar turite klausimų ar pastabų dėl ataskaitos? Klausimų nėra, prašau balsuoti, kas už tai, kad pritarta ataskaitai.
Ataskaitai pritarta. Ačiū labai, mūsų klausimai pagal darbotvarkę yra išnagrinėti. Ačiū labai visiems už dalyvavimą. Geros dienos. Iki.